Jūsų dėmesio rubrika Ant lentutės. Studijoje Mindaugas Brazys. Mindaugai, pasikalbam apie Kėdainių Nevėžį. Koks jis šitame sezone? Kėdainiai atsinaujinę, labai, sakyčiau, daug pridėjo patyrę žaidėjai, tiek Vaido Kariniausko prisijungimas, tiek Justo Tamulio, prie to jaunimo, kuris buvo ir toks bendrojus sumuojantas žaidimas yra, manau, geresnis negu pernai. Ir Justui Tamuliui skiriama pakankamai nemažai dėmesio puolimo schemose, tiesa? Jo, kai turi tokį žaidėją kaip Justas Tamulius, kuris yra tikrai geras, išreikštas metikas, nu, paprasčiausiai turi kažką jam ir kaip treneris bandyti sukurti. Tad yra keletas situacijų tokių tikrai įdomių, kuris gana nesunkiai išėjęs gauna situacijas atakuoti krepšį. Tai galime žiūrim. Viena užtvarka, priimt kamuolį, įvedimas vėlgi į žmogui, kuris turėtų centruoti. Ir esmė vėlgi nėra centravimo. Kadangi žmogus su kamuoliu dar driblinguoja, mato, žiūrėkit, penktas iš karto į Neptūno, jo visas dėmesys yra į pagalbą. Ir nemato, kas vyksta, o čia yra vėlgi viskas paslėpta. Čia yra paprasčiausiai yra gera užtvara metikui. Ir kadangi penktas yra apačioj, kuris dėmesys yra visas į kamuolį, tai visas plotas yra ramestinė. Matot, nieks nepasaulė, kažkiek gynėjas vėlavo, o didelio pagalbos nebuvo, lengvi taškai. Vėl lygiai ta pati situacija. Įvestas kamuolys, vėl matot Galdikas, visas dėmesys. Kazakauskas gali žaisti paus, dėl to jie turbūtėlį ir bijo. Jau turi pavojingesnis žaidėjas būt gal, ar ne? Kažkiek tai, jeigu pavojingesnis yra geriau, nes jau jisai sutraukia dėmesį. Ir čia vėlgi matot, yra užtvara Justui. Čia gynėjas gana neblogai išbėgo, bet yra tiesinis paprasčiausiai. Jeigu tau neišėjo mes, tai kadangi Kirovas ir Justus galime. Bet čia kūriamas metimas iš vidutinio nuotolio šiuo atveju? Šita situacija iš vidutinio. Dabar galim pažiūrėti dar vieną situaciją, kuri truputėlį kitaip, bet principas labai panašus. Nukreip dėmesį, vėlgi užtvara, čia vėlgi toks nukreipimas dėmesį. Ir matot, čia yra žaidžia 1-5 pick and roll. Aišku, visas dėmesys bus pagalbos, kad kažkas tai turėtų vykti čia, jie norės atakuoti, nes čia visas plotas. Ir pick and roll žaidimo metu čia bus paslėpta užtvara. Ir šitas žmogus, kuris žaidžia, jisai net nenori atakuoti, jisai paprasčiausiai žaidžia tam, kad paduotų perdavimą metikui. Ir vėl matot, gera užtvara, laisvas metimas. Neįkrito, bet iš esmės tai yra gerai įžaista situacija ir būnant, kad jie pelno taškų iš to. Kėdainių Nevėžis šiemet turi ir tokį žaidėją kaip Vaidas Kariniauskas, kurį Mindaugas paminėjo mūsų pokalbio pradžioje. Mindaugai, kokių privalumų tai duoda Nevėžiui? Vaido visas privalumas, aš jau kai žinau jį nuo senai, tai jisai su savo duomenim, kaip trečios, tikrai solidus trečias numeris, jisai gali žaisti žaidėjai. Ir ką Kėdainiuose nemažai daro, ir kai tu turi aukštai žaidėją, dažniausiai tu nori kažkokią perštvarą turėtumas, po krepšiu nori tą centravimą jo ir išnaudoti. Bet galim pažiūrėti į Kėdainių taktiką. Kraliaus Mindaugo taurė netgi. Gavosi, kad šitoj, kuris pelnė taškus, tai geriausiai matosi. Jokių problemų. Ja, išėjęs, mano netgi dabar Bilys žaidžia kaip antroji pozicija, išėjęs, bet esmė kame, yra, mato, kad va, čia yra mažas žaidėjas, kurį galima akcentruoti. Ir jie prisėmęs kamuolį gaunasi, kad jam penktas Vaidui stato užtvarą, bet yra daugiau tikslas ne iš karto, o kažkur prisimti kamuolį ant žemo ūso ir žaisti nugarai krepšį. Gana lengvai prisėmo kamuolį, mato didžiulį ūgio persvarą. Labai gerai penktas nuėjo žemyn, paprasčiausiai sudėtinga padėti, jeigu penktas būtų viršų, nuo nemetančio gali kažkiek tai pagalba, bet kadangi jis apačioj jau jis sutraukė irgi dėmesį, nėra taip lengva padėti. Ir žaidžiama į stiprią ranką, yra gana lengvi taškai. Ta bando jie ne vienos rungtynėse, ne visą galbūt gaunasi, bet čia buvo sudėtinga priimti kamuolį, vėlgi ta pati užtvara. Tiktais, čia gerai reagavo gynyba. Gynyba gera. Gynyba gera, nepavyko paduoti perdavimo, bet vėlgi tai kas yra gerai, kad komanda nepasimeta ir jie žaidžia toliau. Tiek jūsų patyrę žaidėjas, pamatė, negali perduoti kamuolį, iš karto pasikvietė. Čia greičiausiai tai nebuvo labai suplanuota, bet tai suveikė. Žaidžia pick and roll, išsikeitė ir pasinaudojo savo greičio pertvarą prieš Dimšą ir pelnė lengvus taškus. Tai va čia būtų tiek apie centravimą.
Kėdainių Nevėžis stebino šiek tiek sezono startę, Mindaugai, bet klysta. Nemažai, tiesa? Krenta labai į akis klaidos. Ir tos labai yra tenise geras terminas unforced errors. Tai klaidos, kurios būna, kad tikrai tavo gynyba yra labai gera ir tave priverčia klysti. Bet labai krenta į akis pas Kėdainius klaidos, kur gynyba nėra tikrai agresyvi ir jie tokios žioplos, vaikiškos, kaip sunku kaip pasakyti. Ir labai prastai jie puola prieš aikštę gynybą ir dėl tos klaidos tokios, kad kaip pažiūrėtume. Nors pataikančių žmonių turi. Tai turi, bet yra ir tų vietų, kur galima ir rizikuoti. Tai, aš sakyčiau, komandos, kurios tikrai pristabdė su aikštė. Tai vėlgi prieš aikštę mato tokia nei agresyvumas, nei nieko perdavimas į rankas. Ar tai jau vėl ta gynyba labai pasyvi. Žmogus visiškai laisvas ant ūso perdavimas. Toks lygioj vietoj kažkur tai prarastas kamuolys. Kaip tokius dalykus paaiškinti? Sunku pasakyti, Vaidas tikrai ir nėra blogas, gal kažkoks tai atsipalaidavimas, kažkiek tai, sakau, sunku toks. Mano neturėjimas prieš aikštės gynybą. Kažkiek gal irgi, gal ir tas dalykas kažkiek tai lemia, bendra tokia visuma, bet nu, aš manau, kad šitą dalyką jie turėtų išgyvendyti, nes tikrai per daug lengvų taškų jie atiduoda. Jie galėtų dar. Ir jeigu dabar pažiūrėtume, buvo rungtynėse su Prienais, jau faktiškai jie turėjo 8 taškų persvarą, minutę 12 ir kamuolį. Ir vėlgi, tos tokios klaidos, jiem faktiškai vos nekainavo rungtynį. Jie laimėjo gale, bet jie turėjo taškais tik tai. Bet ten faktiškai per vieną metimą viskas vyko. Ir pažiūrėkite, jūs tas prisiema kamuolį irgi. Nu, tikrai ne ta presija, kur galėtum klysti. Paimas sužinčinuoja, tikrai buvo žingsnė. Vėlgi, matom, užsibaigė, tada jau liko 5 taškai. Vėlgi. Ir čia jau reikia beveik tik palaikyti kamuolį. Jo, ir galvomis ir važiuokti. Kažkiek presinguoja, bet irgi ar tai presija, kad tu turėtum va taip kamuolį prarast. Nu, tai yra, sakyčiau, per daug vaikiškai. Aš su Vaidu jau žaidėjau, kuris net rinktinės kažkiek jis ragavęs Lietuvos. Ir vėlgi, liko tik 3 taškai. Išsimestas kamuolys, kur irgi tau turbūt reikia, tavęs greičiausiai tik tais gali bauduoti. Ir vėlgi jie sugeba gana viena lengvai tokią padaryti klaidą, ginčas ir vėl kamuolys yra Prienų, kas pasisekė, Prienai neužpuolė. Šioje rubrikoje ant lentutės apie Kėdainių Nevėžį. Tiek sekite įvykius LKL TV kanale ir mes jum tokia forma parodysime visas DCF LKL komandas.